Kauno kovo 11-osios gatvės daugiabutyje gyvenantis kaunietis Romualdas veda į Rusiją esantį sandėliuką, kur žiemai suruoštos uogienės ir konservai. Nu, o, čia mano Rusija. Vyras sako, per visą gyvenimą jokios blusos nematęs, tad nustebo sužinojęs, kad namą prižiūrinti būsto valda organizavo blusų naikinimą. Turėjo būti sudaryta komisija, namo gyventoje kažkokią atstovą pasikviest, iš jų turėjo būti komisija, dar kažkokį specialistą pakviest ir tikrai nustatyti, ar jos čia yra tos blusos. Ir tada jas naikint. O dabar papurkšti galiu, aš irgi atėjęs su vandeniu, su ko nori papurkšti. Jeigu jų nėra ten, tai kam jas purkšti? Blusos daugiabutyje naikintos du kartus. Liepa dezinfekuotos šilumos punkto patalpos. Namo gyventojams pateikta 270 eurų sąskaita. Antrą kartą dezinfekuoti visi rusiai, o sąskaita 8 kartus didesnė. 271 euros 4 centai čia visam namui už šiluminį mazgą. Tai čia buvo Liepos mėnesį. O dabar va, padavė skelbimą kokį parai laiko likus. Jo. 2280 eurų. Jo. Niekada, sakau, nemačiau. Ir jisai niekada nesakė, kad čia, kad ar pelių net nebūdavo, Jėzau Marija. Nieko rusinės nedėdavo. Gyventojai sako, dėl blusų naikinimo jų niekas neklausė. Skelbimą pamatė tik iš vakaro. Kiti net neįsileido specialistų į savo sandėliukus. Ką ten prikrauta visko, dabar viską nešti į penktą aukštą, tai kas aš. Nėra reikalo. Viskas ten gerai, švaru, viskas yra. Koks čia buvo purškimas? Aš buvo parašta atidaryti sandėliukus, pasiėmiau raktą, galvoju, po 12:10 buvo. Jau laksto tas iš dezinfa. Sakau, tai jau viskas? Tai kaiminė sako, aš išėjau pusė 12, jau buvo viskas. Tai sakau, tai kaip jūs purškėt? A, mes per plyšius. Namą prižiūrint įmonė aiškinam, kad blusų namų rūsiuose atsirado dėl bešeimininkių kačių, kurias gyventojai šeria, leidžia patekti į vidų. Kad name antisanitarinės sąlygos, jiems pranešė šilumos punkto prižiūrėtojai. Šilumos punktus prižiūrinti žmonės informavo, kad na, jau jiems yra nesaugu ir nemalonu dirbti. Ir pirmiausia, mes tą dezinfekciją atlikome lokaliai, tiesiog tose vietose, kur radome židinius, kartu pasitarė ir tiesiog paraginti tos įmonės, kurie atlieka dezinfekciją. Ir vis dėlto tas sprendimas pasirodė, kad jis nepasiteisino, tų blusų židinių visgi buvo. Ir tada būtent įmonė šita mums rekomendavo atlikti ir imtis visų įmanomų prevencinių priemonių, tai yra dezinfekuoti visus rūsius. Patalpas dezinfekavusios įmonės atstovas sako, kad gyventojams pasisekė, jeigu atėjus į rūsį blusos jų neįkando. Esą nustatyti didžiuliai židiniai. Jau jų buvo, matyt, ilgesnį laiką užsiveisę, todėl kad, na, įėjus, akivaizdžiai galima matyti, ten įėjus su šviesiom kelniam, tarkim, tai maži taškeliai greitai tak, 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 ir atsiranda ant kojų, kur, nu, akivaizdu, iš karto ten net nėra klausimo, ar yra viena, ar nėra kita ten blusa. Blusų naikinimo kaina skaičiuojama pagal purškiamą grindų ir sienų plotą. Darbai atlikti 6 laiptinių rūsiuose ir techninėme koridoriuje. Vienos laiptinės gyventojai jau surinko parašus, kad tokios paslaugos nepageidavo ir mokėti neketina. Aš tai nemokėsiu, aš jau dabar su jais teismuose esu ginčia dėl tų mokesčių. 12 žmonių iš mūsų laiptinės pasirašė, kad mums nereikia, nes nėra tų blusų. Ir aš prieš tai, jie tik parai laiko likus pranešė, kad bus blusos naikinamas. Nu tai jeigu visų nemokėsiu ir aš nemokėsiu, aš tai irgi juokiausi, sakau, tik už blusas mokėjom ir vėl už blusas, bet dabar kur tūkstančiais atėjo. Įmonė su gyventojais žada tartis geranoriškai. Gyventojams pateikti apžiūros aktus, pristatyti atliktus darbus. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.